Labą dieną, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema, kad jūsų džiaugsmui nieko netrūktų. Gera būti tarp linksmų žmonių. Kartais pagalvoji, kodėl vieni žmonės visada geros nuotaikos, linksmi ir dėkingi, o kiti niūrus, pikti ir viskuo nepatenkinti. Ir vieni ir kiti gyvena tame pačiame mieste, gražiose šeimose, mokosi toje pačioje klasėje. Jų laimėjimai taip pat panašūs. Įdomu, kodėl vieni liūdi, o kiti kitų džiaugsmui nieko netrūksta. Mokiniai, šiandien išsiaiškinsime, kas yra tikrojo džiaugsmo šaltinis. Paklausykime tekstų. Kartais broliai girdėdavo Pranciškų garsiai dainuojant provansalų kalbą. Šios kalbos jį buvo išmokiusi motina. Jis ją kalbėdavo, kai jį užliedavo didžiulis vidinis džiaugsmas. Jis pakėlė nuo žemės medžio pliauską ir pasidėjo ją ant kairiosios rankos, tarytum laikytų smuiką. Vietoj stryko paėmė pagalį ir juo braukė per medinę pliauską. Jis lingavo pagal melodijos ritmą, kurią tik jis vienas girdėjo savo širdyje. Taip jis grojo ir šoko, ir dainavo, ir verkė kartu, nes galvojo apie Jėzų. Pamiršo pasaulį ir viską aplinkui ir buvo danguje. Įstatymo mokytojas stebėjo šurmuliuojančią turgaus aikštę. Netikėtai jam pasirodė pranašas Elijas. Įstatymo mokytojas, pasinaudojęs proga, paklausė pranašo: ar tarp šių prekeivių yra bent vienas, kuris įeis į Dievo karalystę? Ne vieno, tikrai ne vieno, atsakė pranašas, purtydamas galvą. Tuo metu turgaus aikštėje pasirodė du vyrai. Norėdami patraukti žmonių dėmesį, ėmė rodyti akrobatinius triukus ir krėsti juokingus pokštus. Netrukus aplink juos sugužėjo būrys didelių ir mažų. Jie kaip mat pralinksmėjo, plojo rankomis, juokėsi. Pranašas Elijas tarė: štai, šitie tikrai įeis į Dievo karalystę. Prisertinęs prie juokdarių, įstatymo mokytas paklausė: ką parduodate? Nors mums patiems dažnai liūdna, mes norime kitiems dovanoti džiaugsmą, atsakė šie. Vaikai, atsakykite į šiuos klausimus. Kas yra Dievo karalystė? Kodėl esame raginami džiaugtis? Dabar paklausykite kito teksto. Palaiminti, kurie moka juoktis iš savęs, nes niekada nesibaigs jų džiaugsmas. Palaiminti, kurie nesideda esą per daug rimti, nes bus kitų labiau vertinami. Būsite palaiminti, jei rimtai žiūrėsite į mažus dalykus ir ramiai imsitės didelių. Gyvenime daug pasieksite.
Palaiminti, jei vertinate šypseną ir užmirštate blogą dalyką. Jūs žygiuojate laimingu gyvenimo taku. Palaiminti, jei esate atlaidus kitų blogiems poelgiams. Jūs laikys kvailais, bet tokia yra meilės kaina. Palaiminti, jei prikandate liežuvį ir mokate šypsotis. Kai jums prieštarauja ir jūs erzina. Evangelija jau apėmė jūsų širdį. Ir visų pirma palaiminti, jei visur atpažįstate viešpatį. Tiesos šviesa spindi jūsų gyvenime ir esate atradę tikrąją išmintį. Pasvarstykime, kas yra tikrojo džiaugsmo šaltinis. Mokiniai, pagalvokite, ką svarbaus šiandien sužinojote ir išmokote. Ačiū už pamąstymus. Mokiniai, šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.